Turbūt pagrindinis akcentas, ką reikėtų paminėti, tai yra žodis vien mobilumas, tai reiškia prieinamumas plačiai visuomeniai. Tai reiškia, mes pasidarom neuždari vienoje erdvėje, bet mes pasidarom laisvai, galim pasiekti bet kurį Lietuvos kampelį, bet kurią mokyklą, bet kurią žmonių grupę ir pasidaryti labiau prieinami. Planuojame apsilankyti vaikų darželiuose, net ir ten testuoti ir amžius, ir neįgalieji, ir sakysim, ten to pačiu ir vyresnio amžiaus žmonės, ir sveikatinimo aspektai, ir aukštas meistriškumas, tai tikslai įvairūs, kontingentas platus. Laboratorija iš tikrųjų tyria labai išsamiai, pradėti nuo visų organizmo sistemų, nuo centrinės nervų sistemos, nuo raumenų darbingumo, nuo pritaikomumo įvairioms amžiaus grupėms. Tai tikrai pritaikomumas yra labai platus ir poreikis iš tikrųjų, ką parodė jau pradžia, pačios mobilios laboratorijos veiklos pradžia, tai susidomėjimas be proto didelis, visi nori susižinoti savo fizinį pajėgumą, savo fizinių ypatybių, kažkokių tai rodiklius, kažkokias gal rekomendacijas gauti, kur sustiprėti, pamatyti silpnąsias vietas, kurias reikia stiprinti. Galima įvairiai klasifikuoti ir pagal, sakysim, žmogaus organizmo sistemas, kurios bus tikrinamos ar ne, ir pagal parametrus, kurie bus matuojami, turiu menį, tai sakysim, galbūt tokia didelė dalis įrangos, kuri bus skirta tokiam fiziologiniams, funkciniams tyrimams, aerobiniam pajėgumui, raumenų funkcijai testuot, bet tuo pačiu ir, sakysim, biomechaninę tyrimą, kur judesių technika. Mobili laboratorija, jinai, na, ne tik tai tarnaus aukšto meistriškumo sportininkams, bet taip pat jinai važinės ir po Lietuvą ir taip pat bus didelė pagalba mūsų jaunimui, vaikams, tie, kurie šiuo metu sportuoja ar galvoja sportuoti. Na, tai tikrai labai smagu, nes jinai kartu ir populiarins sportą. Na, o man atrodo vienas svarbiausių dalykų, kad stiprėja sporto mokslas, nes gerų sportinių rezultatų, aukščiausių sportinių rezultatų mums tikrai būtų sunku pasiekti, jeigu nestiprėtų sporto mokslas, todėl mums tikrai reikia kreipti didžiulį dėmesį į sporto mokslo stiprinimą. Buvo kalbamasi ir su sporto federacijom, su socialiniais partneriais, su treneriais, kokios jiems reikia labiausiai testavimų, kokios įrangos reikia ir žiūrėjom pagal tai, kokias yra geriausia pasaulyje. Svarbiausias yra dalykas, kad bet koks mokslas ir sporto mokslas, jisai kadangi tikrai žengia tik pirmin ir tos technologijos labai daug ką lemia mūsų pasiekimams, tai reikalinga yra ir naujausia įranga, kuri leistų atskleisti sportininkų būklę ir ne tik tai sportininkų. Šiaip fiziškai aktyvių žmonių būklę ir būtent ta įranga yra visapusiška, kadangi, kaip matome, jinai gali būti pritaikyta tiek fiziškai tiesiog aktyviems žmonėms, tiek įvairias sporto šakas sportuojantiems žmonėms.